Atsimeni, kur buvo reklamos tamponų per televizorių. Tu laikysi ar aš? Nu duok, aš palaikysiu. Va, taip, bet taip, va, reikia, ne, sugniaušk, sugniaušk į makštį. Makštį. Va. Ir tada, jeigu įvyksta tos dienos. Oi, blėt. Ir tu, va, ir viską puikiai sugeria. Kaip storėja. Ir yra, kaip bankų plėšikai gaunasi. Nu taip. Tik tai tu bankų plėšikas žiogas. Va. Va, Alibaba ir 8 plėšikai. Kas ten? Ne, nu ten apie tą čigonų meilę. Nu. Taip, kad čia daina apie... Apie čigonų meilę. Nu, bet... Visą, kad, nu... Nu, apie išprievartavimą, ar ne? Ne. Sugimimo diena, sugimimo diena, sugimimo, sugimimo, sugimimo diena. Koks tai tavo potyriai buvo su ajavaska? Su vaša? Ne, ajavaska. Gerbėmėjai mūsų žiūrovai, aš norėčiau labai pasidžiaugti su jumis kartu, kad renginiai vėl grįžta į mūsų normalų gyvenimą ir kad mes birželio antrą dieną turėsime nesiaukite live renginį Kauno Žalgirio pakrantėje su Lietuvos YouTuberiu numeris vienas Vaidotu Grincevičium. Bus žiauriai geras šou. Labai kviečiame jūsų visų pagaliau vėl sugrįžti į normalius renginius, kur mes galėsime pabendrauti ne per ekraną, o gyvais kartu su jumis, kartu su Vaidotu Grincevičium, kartu su gyva grupė. Žodžiu, pažadame jums žiauriai gerą renginį ir labai labai laukiame kartu su jumis gerai praleisti vakarą. Birželio antrą dieną, Kauno Žalgirio arena, pakrantė. Ai, bilietai. Labas, Radži. Labas. Žiūrė, o tau keista ar ne? Dėl ko? Aš dabar jaučiuosi kaip su žmogum iš kalėjimo išėjusiu, visi galbant. Man tai nekeista, aš jau kažkaip pripratęs prie tų kalėjimų. Jau 8 mėnesiai sėdžiu kalėjime. Tai vat aš ir sakau, tu dabar išėjęs iš kalėjimo, tipo, atsėdėjęs normaliai. Jo, iš vieno kalėjimo į kitą ir ką, ir nieko. Man labai patinka, kaip Panevėžy yra. Kokia tenais yra gimnazija, kur pro langus moterų kalėjimas? Ne, nu tu turėtum žinoti. Moterų kalėjimas. Moterų kalėjimas yra pro langus. Kuri tenais yra mokykla? Balčikonis? Manęs neklaus, aš nežinau. Bet tai labai... labai žinau tik savo mokyklą, aš kitų mokyklų nežinau. Nu taip, bet aš sakau, kad tipo, jeigu... Man atrodo, kad tai yra labai gera praktika, kad visos Lietuvos mokyklos turėtų pro langus matyti kalėjimą. Žinai, nu, toks motyvacinis kraštovaizdis. Aš ten buvęs irgi. Nu, aš tikiu, kad tu tenais buvęs. Tam kalėjime. Nu, kaip tenais? Gerai. Man tik keistas jausmas, mes kažkada tai darėme ten tokį vieną projektą ir buvome kaip tik į kalėjimą, bet mes į Alytą užvarėme. Nu, bet ten... Tokia... Nu, moterų biškį kitaip, vyrų vėl kitaip, matai. Taip, bet yra tas keist, nu, toks yra, durnas tai, jausmas, ne? Yra ne dėl to, bet yra, vat, kaip ateini į tą įstaigą, kad reikia atiduoti visus daiktus, žinai. Mm-hmm. Kad, tipo, negalima to, nu, tai va tada, kai jau peržengi tas pro tas duris. Nieko tokia... nesinešiai kūno ertmėse. Ne. Nešiaus tik tai tačiai, irgi buvo Alytui, ten koncertavom su Hebra. Aha. Ir ten kaip oro uoste padėti tačiai, žinai, ir turi praskanuoti, ir kaip tik buvo, nežinau, tą tačią praėjo ir praėjo. Galvoju, blemba, ten tiek tų kalinių, žinai, ir viską, ten Dambrauskaitė dar buvo ir visi kiti. Visa sena gera Hebra. Jo, ir aš tą tačią, nu ten kraustau, žiūriu, bonka yra. Show business, baby. Sakau, Hebra, turim ką išgerti. Visą tą bonką išgėrėm ir jiem dainuoti. Ateina tas direktorius kalėjimo, supranti, kažkaip tą šiukšlių dėžį ir įmečiau. Sakau, o kaip čia jūs, kas čia įsinešim?
Nežinau, visi tyli, niekas nežino. Su viena akim jau primerkti, neįsivaizduoju. Aš iš viso pirmą sako, kartą. Sako, nors mane būtumėt pavaišinę. Nu va, sako, taip pasitikti. Reiškia, tikrina, žinai, gerai. Nu kaip, ta, ką tikrina, tai ta gerai tikrina. Arba ta, tiesiog praleido. To, ko netikrina, tai to, tas ir lieka nepatikrinta. Jo. Mes buvome čia dabar neseniai, buvo filmavimas, ten toks serialas yra Medikai paramedikai. Ir kaip tik pirmas sezonas, kai buvo filmuojamas, jie pasiėmė visą Lukiškių kalėjimą. Nu, ten ne visą Lukiškių kalėjimą, bet administracinį pastatą. Ir mes su Mindaugu Stasiuliu, kaip tik ten turėjom tokius savo personažėlius kažką, ir bazę, yra tam Lukiškių kalėjime ir tenais ateini. Ir man toks keistas jausmas įėjus į tą, kai įeini pro vartus ir pradedi iš karto įsivaizduoti, o ką jeigu tu įeini pro tuos vartus ir tu ten praleisi. Ir tu žinai, kad tu tenais praleisi. Ir dar, man pavyzdžiui, per 2 metus, nu kiek pasikeitė gyvenimas, ne? Kiek per 5 metus pasikeitė gyvenimas. O kai tu žinai, kad tu išeisi po 7-8 metų, ir taigi viskas, nu pavyzdžiui, dabar vat įsivaizduok, prieš 6-7 metus, taigi iPhone'as buvo dar tik koks 8-7. Ta, kad tu pasakoji, tai ir aš ten filmavausi. A jo? Jo, ten man reikėjo 1 sekundę pagulėti ten ir pasakyti. Oi, tikrai koks panašus radžiai. Ai, teisingai, taip, tada plastinė operacija. Tai aš irgi ten prasivaikščiau ir buvau mašiną pastatęs ten toliau. Tai ten kažkoks tai žmogelis vaikščia, sako, gal nori pavedžiuosi, tipo po tas kameras. Mus irgi pavedžiojo. Ir jis ten sako, ir ten veda ten, nu, baisu, aišku, tos kameros, viskas, bet jis sako, va čia aš irgi, tipo kalinys, bet čia tipo leidžia man čia kažkaip tvarkytis, ar kaip aš nelabai supratau. Ir kalinys tiesiog, nu, bet jis kežiualiai lieka, kaip recidivista, žinai. Jeigu aš būčiau kalinys, o dabar man jau uždarys nakui, oi, į tą kamerą. Pohu, žinau, galima čia. Nu, mums kai vedžioja, mums tai, bet palauk, gerai, palauk, grįžtam prie tavo. Tu susitinki čivaką, jisai pradeda tave vedžiuoti, kurio jisai vietoj tau pasako, kad o beje, aš čia recidivistas kalinys. Nu, jis veda jau į tokį, kaip toks, nemok paaiškinti, ten ne pro duris, pro kažkokį ten, kur į lauką jie išeidavo, ar kaip ten. Nu, ir, a, į tą kemelį? Nu, į kemelį, bet atseit per tokį, kaip turėklai, kas ten, nežinau, mm-hmm. kažkokie, sako, va, per čia mus vesdavo. Sako, mūsų vesdavo. Jo, jis sako, aš pats čia sėdėjau daug metų. Kiek buvo toje akimirkoje įdomu paklausti, už ką? Neklausiu. Bet sekavo buvo. Bet buvo įdomu, bet neklausiu. Ir toks atrodo... bijai sužinot atsakymą. Nepasakysi, kad jisai toks ten kažkoks, tai ten atrodo normalų žmogų, žinai. Tai dauguma jų yra normalų žmonės. Man keista yra, kaip mes, vėlgi, nu, tai ko gero yra vaikystės, nes visokios traumos, nu, žinai. Nu. Tipo, kad tai, kad žmogus yra sugadintas, ne visada yra jo kaltė. Paskui dar prisijungė du ten irgi sėdė atseit. Bet jie ten, kadangi jau tušė, jie turi tvarkyt kažką, tai ten žodžiu. Žodžiu, jie atsėdėjo į dar, pasiliko. Buvo taip gerai. Tai jiems čia atseit buvo labai faina, nes nu, vienintelė, kur tipo, pasivaikščiat. Ir ten nedaug truko iki ligoninės. Ten buvo, pasirodo, ligoninė, jie turėjo savo tuose Lukiškėse. Nu, ir mes, sakau, einam. Ir einam jau kitos ligoninės, ten durys visur atviros. Ir kažkoks policininkas sako, o kas jums ten leido, žinai. Tik sustojom visi trys. Sakau, štyliu nieko nesakau, žinai. Jaučiuos, nu, kaip su Hebra jau, nes čia trys. Grįžkit, prašau, atgal, žinai. Gerai, grįžkim atgal. Gerbimieji, dabar aš norėčiau pakalbėti apie varžybos.lt, mūsų laidos partnerį. Esmė tokia, visi žiūrėsime UEFA Euro 2020, ne? Ir būna visą laiką tų draugų, kurie spėlioja rezultatus ir kitą dieną bando vartytis iš gaidžio, kad atseit, ne, čia aš netaip spėjau.
Lažybos siūlo perkelti viską į rimtą digitalinę erdvę, kur užsiregistruoti galite visiškai nemokamai, naudodami savo socialinės paskyras arba e-mailą, dalyvauti ir spėlioti rezultatus remiantis lažybos partnerių topsport.lt koeficientais. Ir sukurti savo lygą, kovoti prieš savo draugus, šeimas ir nepaisant to, kad tai yra visiškai nemokama, jūs dar prizų galite laimėti. Iš karto užsiregistravęs jūs dalyvaujate prizų lošime. Taip pat, jeigu, žinoma, jeigu jūs geriausiai iš visų spėliosite, irgi jūs gaunate prizų priedo. 50 lygų vadovų, kurie turi daugiau nei po 10 narių, irgi laimės prizus. Tai aš planuoju būti labiau kaip tas, kur iš 50 klubų, aš apie futbolą nelabai suprantu, tai aš būsiu vienas iš 50 klubų vadovų, labai siūlau prisijungti prie mūsų nesiaukite lygos, paspėliokime visi kartu, aš sakau, kad laimės Olandai, kodėlgi ne, tai užsiregistruokite, linkas aprašyme, varžybos.lt. Keistas reikalas, kai mums pasakoja, pavyzdžiui, eina ir sako, nu va, čia tas sėdėjo, nu va, šitoje nukabinau nuo virvės, šitoje nespėjau. Ne, sakau, taip, jausmas toks labai nekoks, bet, nu, žinai, įdomu vis tiek pasižiūrėti, nes, kaip sako, ką žinai gyvenime, gal kada reiks pabuvot? Reiks. Ai, gal kažkaip sėdėjau, žinai, galvoju, ką čia, nėra ką veikti. Einu pasėdėti kaimynė į dūdą, paukšt. Čia nežinai, matai, bet šiaip įdomu. Nu taip, aš įsivaizduoju, kad yra situacijų, kur... Bet tai visi jie nekaltas bachūras sėdėjo. Bet kaip tu sakai, žinai, nu porą valandų pabūnį jau taip... O jeigu taip reiktų 10 metų sėdėti, pavyzdžiui? Visiškai. Gal paskui pripranti jau? Na, aš įsivaizduoju, kad mes evoliuciškai jau mes taip susiklostė, kad žmogus prie bet ko pripranta, žinai, prisitaiko, bet vis tiek tas užaugęs laisvėje, tu narve vis tiek kitaip. Nu, nebūtų tada tos orkos, neplėšytų taip savo tų dresuotojų. Nu, taip. Ne, bet pats momentas, pavyzdžiui, kai patenki į kalėjimą ir... Kai kalbame apie mirties bausmę, aš spėju, kad žiauresnė yra iki gyvos galvos. Nes tada tu sėdi. Bet, matai, iki gyvos galvos, tai nežinia, kas bus po 20 metų, gal sproks, ar gal dar kažkas įvyks ir tu galėsi pabėgti. Aha, va taip, va tokia viltim jie visi ir gyvena. O mirtis, nu tai jau žinai. Dabargi leidžia Amerikonijoje kažkurioje, tai valstijoje leidžia pasirinkti. Ar tave į elektros kėdę, ar sušaudyti? Aha. Gal į elektros kėdę. Nėra malonu, vis tiek aš spėjau. Tengi sekundžių reikalas, bet aišku, jeigu šautų, tai irgi, bet tas skausmas gal jau nejaučiu. Kažkokį skausmą gal pajustum, bet man atrodo, kad organizmas iš karto išskiria krūvą adrenaliną, tenais iššoka į einį ir nieko nejauti. Tai kaip kai karo filmuose rodo, kaip tenais eina su ranka rankoje. Nei jisai rėkia, nei ką, ramiai savo eina. Žmogus sako, žiūrėk, ranką pamečiau. Eina savo. Nu, bet jūs, o buvo, nu, kai jūs, pavyzdžiui, sėdėjote dabar burbule, jūs turėdavote galimybę išeiti iš viežio oro tik tai parūkyti? Jo, ten buvo toks, balkonėlis, kvadratą, jo. Po to jau biškį padarė ilgesnį ten tą pasivaikščiamą balkonų tuo, bet nors kažkas. Nes aš, kai buvau prieš 15 metų vienam šau, tai ten nebuvo iš vis nieko. Nei langų, nei ir tas pats rūkomasis buvo vidu. O kelias žvaigždės kur buvo filmuojamas? Akropolį. Ai, Akropolyje. O kur tenais vietoj? Iš verslo pusės centro. Ai, tenais dar nebuvo to verslo centro ir tenais buvo patalpas? Nu, tipo jau buvo, bet patalpas buvo tuščias turbūt. Wow. Buvo skirtumas nuo dabar? Ar tu jau atėjęs į realybės šau jau žiūrėjau, ai, nu aš čia viską žinau, emociškai tu buvai pasiruošęs jau dabar burbulai? Šitam? Aha. Jo, nes vis tiek jau laikai pasikeitė biškį. Ir biškį vis tiek jau kitoks, matai, nu, viską apie mus. Kai tu įėjai į burbulą, kas tu buvo, nu, vat, prieš įeinant į burbulą, ką tu laikėjai didesnė savo grėsmę? Ar kad reikės, nu, be saulės spindulių, be laisvės sėdėti tiek laiko, ar kad tiek laiko reikės diena iš dienos gerti?
Ne, aš apie tai negalvojau, kiek reikės ten sėdėti, nes aš šis planavau pabūti kokį mėnesį gal ir išeiti. Ai, tu galvoji, kad tu iškrisi greitai? Negalvojau, aš buvau taip suplanavęs. Tai, ta prasme, nu, buvom taip susitarę. Bet aš pažiūrėjau, kad balsuoja ir kažkaip būtų negražu išėti. Prie žmonės negražu. Tai ir likau va 10 savaičių. Bet aš negalvoju apie tai, kad man, pavyzdžiui, sunku. Kiti ten nu, jiems sunku ten gal ten kažkaip. Matai, aš gal, kai neturiu ten šeimos ar ko, tai man nėra sunku. Aš, pavyzdžiui, galiu čia, ar aš namuose sėdžiu, ar aš čia sėdžiu. Tai davai, čia pasilik. Tai galiu ir čia sėdėti, žinai, man svarbu. Pasėdim kažką tai porą trejato mėnesių. Kad būt... sausu, paprašysiu, kad sausų davinių atvežtų kareiškų. O, kad būt pavalgyt. Pavalgyt, palakti. Ketvirtadienį duotų telefoną, palakti, visu. Ir gali gyventi. Ir galima gyventi. Viskas, darom laivą realybės šau. 3 mėnesius sėdi pizdėlį na dviese. Tai va, testus padaro kiekvieną trečiąjį. Tiksliai, davai padarom Lietuvos podcasto rekordą. 18 mėnesių. Pizdėlis. Laivas. Viso pasaulio akis bus nukreiptos į mus. Jo. Į tos du butelius ir į tos burūžės. Įdomu, kurioje vietoje mes jau pradėsime, žinai, gyventi kaip pora, kur viens prie kito persim. Aš ten dariau ir taip nelaukiau nieko. Nu, jeigu Dievas davė dovaną, reikia. Ja, kažkur reikia padėti. Nu. Reikia naudoti. A, paskui visi padrėt. Da lampačka. Svarbiausia, kad kažkas tai pirmas turi duoti impulsą. Pykote, kai dabar Euroviziją žiūrėjai? Žiūrėjau. Pykote jūs, burbulo dalyviai, kad italai pavogė iš jūsų tą triuką su... Kokį? Pas jūsgi buvo skandalas, kad ėjote į tuliką visi draugute. Aš buvau tik tai. Visi jūs tenais buvote ir viskas tenais... Nieko ten nebuvo. Aišku, kad nieko nebuvo. Šeima labai jėkinga, kaip... Žinai, kur tipa, reikia kažką tai, vat, nu, vat, realybės šau, vadinasi, reikia kažkokios tai antraštės. Taip. Pist, yra. Ne, ten realiai ta tulika, tai... Ten dėl vienos veikėjos. Tiesiog būdavo sekmanys, kai grįžti, ten tie tūsai. Mm. Nu, o aš sakau, aš neįsiu tą sekmanį. Neįsiu į tūsą? Jo, eisiu į toletą. Man, pavyzdžiui, burbulas... Ir atėjo visi ieškot, nu ko eit, blėt? Eiti tūliką. Ir visi, blėt, pas mane į toletą. Plaukus palaikyti. Gerbimieji. Kaip jums atrodo? Ar šios dvi boružėlės gerai leidžia laiką? Tai galėtumėt būti jūs. Įsivaizduojat? Jūs kaip ką savai įsivaizduojat? Kaip apatinė ar kaip viršutinė? Jūs galėtumėt būti boružėlė. Viena iš šitų. Su bizunėliu arba ten su... Užėkite į fantazijos LT. Tapkit boružėlė. Ir nenustokit žaisti. Šiaip burbulas, tai aš manau, kad jisai nebūtų įvykęs, jisai nebūtų toksai sėkmingas, jisai nebūtų toksai žiūrimas ir toksai populiarus. Mano galva, su visa pagarba tau, tu laimėjai burbulą, bet mano galva, burbulas visgi laikėsi populiarumo prasme ir reitingų prasme laikėsi ant mijos. Nu, gali būti. Kaip galima ateiti ir per pirmą savaitę su visai susikapoti? Vo. Nu, čia yra talentas. Tai yra talentas. Man taip keista ir po to... Atėjo Ruslikas, prisijungė, su visais išsikapojo. Davai, Ruslanai, sėkmės. Nu, čia kiekvieno reikalo, žinai. Absoliučiai. Tai aš nenoriu nieko dabar sakyti. Tai, nes, ką jau čia besakyti, žinai. Buvo jau pasakyta. Ir ne kartą. Jau po keletos kartų sakymo jau nebesakyti reikia. Ir darė tą, ką norėjo visi. Visi suaugę. Čia kaip ta verutė. Dabar laisva Lietuva. Dabar... Į burnon, į šiknon.
Oi, koks darė, skanus, kokia skani. Ką norėjo, tą darė, nu. Ir viskas. Bet šitas realybės šau iš tiesų, mane tik tai nuvylė sekso stoka. Nu, blėt. Nu, vat, ir svarbiausia, visi saugia žmonės. Nu, negali. Dievas davė dovanų, kokių tik tai. Ten gal buvo, tai buvo poros, kurios ten darė. Aš farą įtariu, jo. Darėsi, ką reikėjo. Aš farą įtariu, farą, žinai, senas rokenrolistas, vis tiek kažkur tai kažką prilaužė. Ne, farą laužė tik gitarą. Kambarį. Man žavinga yra, farą turi, jisai turi nuostabiausia, nu, jisai kaip emandemsas, pas į tos kojas tokios plonas. Nu, nei iš storųjų, bet nu. Jam lengva vaikščiat už tai. Taip, bet man legenda. Ir tu išsiaiškinai, kad tu arkliams esi žirgams alergiškas. Kai blomas. Bet čia nesąmonė, ne. Negali tai būti. Čia sutapimas. Sutapimas, kad tau pasireiškia alergija tada. Ten, man atrodo, alergija buvo nuo čiužinių, ten neaišku, kada keisti. Jo, tenais dar nuo Konti viešbučio laikų. Jo. O Konti viešbutis garsėjo kaip ta vieta. Nes Mariui kojas neštėjo. Viena, farai, čia kažkas buvo išdygę, man, blėt, irgi kažkur ten. O praustis bandėt? Nu, prausėmės, blėt. O ką padeda? Kuo daugiau prosės, tuo daugiau visokių, žinai, alergijos. Tuo labiau atsiveria sporas ir tuo daugiau gyvių prilenda į jas. Tai va. O pas mus, va, žinok, toksai ir yra podcastas. Tu sėdi ir tau užki niekus. Bet ir gerai, nu. Nu, gaila, kad tu sumačina. Jo. Būtumėm galėję kažką. Ne, aš jau savo atbalevojau. Burbulę. Savo cisterną išgėrė. Ir ne burbulę. Tai dar kartais jo. Aš šiaip mėgstu balevot, man patinka kompanija. Man baisiai patinka spankt. Bet aš nemėgstu įtrukyti lauką, aš turiu viską daryti vietoj. Tai kai ateinu pas draugus, jau jie žino, kad aš į balkoną neįsiu. Nes man turi būti muzika. Aš turiu rūkyti, sėdėti vietoj, būt peleninė, jokių ten vaikščiamų, blėti, rūko ir, žinai, turi būti patogu, turi būti balius, tai balius, turi sėdėti kaip ponas, žinai. Nu, viską turiu, dabar muzikos reikia. Nu va, parūkysim. A? Laisvai. Tegul žino, blėt, Lietuva. Kažkada ir aš tokį surūkiau. Nu va. O čia tai interviu. Geriau. Čia tai interviu. Keistas reikalas, kad, pavyzdžiui, mes jau kaip ir nebegalime to daryti, ne? Toks jo. Laisvės suvaržymas biškį gaunasi. Tikrai, dabar niekur negali, nei balkone, nei supranti viduj, bet tai dabar visi truko viduj. Nu. Jo, ir pavyzdžiui, jeigu tu esi gyvenamajame name ir tu rūkai balkone, tai yra nusikaltimas, bet jeigu tu puti į tą pačią triubą, kuri eina per visus butus, tai viskas tvarkoja legalu. Pistėts, parūkykim. Bet ar tau neatrodo, kad... Bet ar tau neatrodo, kad, pavyzdžiui, nu, gerai, taip, mes čia dabar darome įtaką, bet ar ne tėvų reikalas yra išaiškinti, kad dėdės blogai elgiasi? Taip, aš tai manau, kad mes čia nerūkom. Kai spec efektai geri? Nežinau, aš iš vis esu prieš rūkimą. Taip va, tai norėtume tik tai pranešti visiems vaikams, kad rūkimas baisiai kenkia jūsų. Labai kenkia. O kiek tu ilgiausiai esi išbuvęs negėręs? Pradėkime nuo pirmo pagerimo. Kada tas buvo? Vakar. Vakar pradėjau, ruošiuosi nustot kažkada tai rugpjūtį. Ne, aš niekada, aš pas mane
ilgadienių nebūna. Ne, ne, ne ilgadienių. Nu, vat kada tu pirmą kartą susipažinai su alkoholiu? Kiek tu metų buvo? Nu, tai man buvo 18. 18 metų? Jo. Tai? Ilgai ištvėriai. Ir rūkimas irgi buvo 18. Mes tik 14 pradėjom. Nu va, aš neturėjau, matai, kas vaičina. Nu jo, mes tai kaldavom tokį, buvo, ko gero dabar galima sakyti, nesigaus kaip reklama, jeigu to alaus nebėra, ne? Žaibo alų tokį, 9,2 laipsnio ir gyvas alus, tai 2 per mažai, 3 per daug. Ir kažkada tai aš buvo. Aš kažkada iš mokyklos kėjau, tai su kebramės, nu ten statybininkai kažkokie buvo. Ir matėm, voliojasi ten tą baklaškę. Iš pradžių nesupratom, kas ten. Bet pasimėm tą baklaškę laus. Tai irgi gal ten perkūnas ar kaip tai buvo, nežinau kaip tai vadinasi. Tai visi geri pavadinimai. Perkūnas, nakautas. Nuėjom į sandėliuką, prisigėrėm ir grįžom. Tai kiek tenais jo buvo? Pilna bonka. Pilna bonka. Jis tiesiog buvo, nurėdėjus buvo. Nuo trūkusių kūnų nurėdėjusi. Galvoja, padirb, žinai, ir įkalsot nėra. Gerbiamieji, atėjo laikas atiduoti respektą mūsų laidos draugams ir guru, kurie jums nori pasiūlyti vieną fantastišką kryptį, tai yra kryptį į Balkanus. Tai yra tas pusėsalis, kuris dažniausiai nuskriaudžia mūsų visokiose kašio čempionatuose. Tai dabar atėjo laikas jiems atsilyginti ir paimti Juodkalniją. Nes Juodkalnija yra viena iš gražiausių Europos šalių, tenais yra ir fantastiški kalnų masyvai, ir upės, ir žali plotai, ir miestai, ir geros kainos. Ir kas geriausia, tai kad jeigu jūs esate persirgęs ar COVID-u, arba pasiskiepijęs, jums nereikės nei testo prieš, nei savizoliacijos po sėdat į lėktuvą už 189 eurus kartu su apgyvendinimu. Nuskrendat iki Juodkalnijos ir grįžtat atgal. O jeigu Juodkalnija jūsų nedomina, tai užeikite į Erguru, nes jie turi žiauriai gerų dylų. Tiek į Ispaniją, tiek į Madeirą, tiek į Graikijos salas. The whole deal. Draugai, Erguru LT, check it out. Nu, foteliai tai nerealus. Žiauriai geri foteliai. Aš kai juos prisėdau į šitą, aš supratau, kad aš čia gyvensiu. Ot, kad visi tokie interviu būtų. A, ne? Tai palauk, dar toj moterų paduos. Moterų. Iš kur iš šešlis? Iš torto. iš kamurkės, dabar sėdi susirietusias trys tenais. Palauk, man žinai, kas buvo tavo įspūdingiausia kelionė, kai tu varėjai, į Ukrainą varėjai pas savo jo. Senelį. Pas senelį, ne? Pas senelį, jo. Ir jisai Ukrainoje realus yra baronas. Taip. Tu esi mėlyno kraujo Romas. Nu, nežinau ar mėlyno, bet... Nu, bet skaitas... Baronas čia ne titulas, čia yra... Nu, kaip čia... O kaip yra, kaip yra pas jūs tenais baronas, tai kas yra? Čia yra, nu, kaip vadovas viso taboro. Seniūnas. Nu, tarkim, taip įvardinkim, bet čigonai vadina baronu. Turi, reiškia, žmonių pasitikėjimą, jie turi tave išrenką. Tai jisai ir kokios jo yra funkcijos, jisai gali funkcija spręsti yra tokia, ginčius, pavyzdžiui. Viską gali spręsti, jo. Kas vyksta tarp čigonų, jeigu, pavyzdžiui, kažkas, nu, net nesusišneka žmonės. Reiškia, reikia kažkokio kito trečio asmens, kuris išaiškintų. Tai jisai toksai Saliamonas, kuris taip, padaro teisingas. Taip, pavyzdžiui, būdavo, mes sėdim prie stalo, ne? Ir atsistoja ir sako, aš tu atvažiuosiu. Ir važiuoja į teismą. Ir jis aiškina. Va, du aiškinas, niekaip neįsiaiškina. Tai jam pasako, tam tiek padėti, tam tiek padėti. Ir visos bėdos išsisprendžia labai greitai. Geras. Jeigu jūs tarpusavį neįsiaiškinat, nu tai važiuoja trečias, pasima pinigus ir išvažiuoja. Ir konflikto nebūna, supranti. Geras. Ir jisai, bet jisai kaip ir skaitosi turtingas žmogus tenais. Taip. Ir... Nu dabar tai žinai, dabar tokie laikai, kad tie turtai taip kaba tik tai žinai, bet tada, kai aš važinėjau, tai dar visi normaliai dirbo ir galėjo gyventą prasme. Tai dabar liko tik sienos ir gražus daiktai ir darbas biškį pasikeitė. Darbas biškį pasikeitė? Nu.
Tu nuvažiavai tenais, tau buvo kultūrinis šokas? Nu, buvo toks pradžiai, nes aš... Nu, nes tu, gerai, paimkime taip. Tu, aš žinojau, tu, aš nuo vaikystės žinojau, kad yra toks senelis ir kad jis ten labai atsiai turtingas ir visa kita, bet tai vaikui man tai visiškai vienodai buvo. Ar jis ten turtingas, aš tiesiog norėjau turėti savo senelį ir viskas. Žinoma. Ir tiek ten kalbėjo ir va praėjo daug metų, kol žurnalistė vienas sako, gal tu norėtum, mes galim padėti atsieit surasti tą senelį, nu tai gal, nes nežinau, ar jis buvo gyvas ar mirė, nežinau net kiek metų. Nu tai ir viskas, ir pradėtas paieškas ir taip ir va, kažkaip viskas klostėsi labai sklandžiai, žinai. Ir tu nuskridai pas jį? Jo, ir aš nuskridau savo gimtadienio dieną. Kurisai Ukrainai? Charkove. Charkove, okei. Okay. Ir savo gimtadienio dieną skridau ir taip kaip rodė, taip ir buvo viskas, nes ten nieko nebuvo surežisuota. Nebuvo ką režisuoti, nes skridom taip, kaip skridom. Jūs atskrendat į Ukrainą? Žinojo žurnalistė tik tai gatvę ir žinojo, nu, į kur miestą. Mhm. Ir viskas, ir ten, reiškia, žiema, ten to sniego ir vis šalta. Reiškia, mes atskrendam. O kada tavo gimtadienis, atsiprašau? 14 vasario. Vasario 14, mes per dvi dienas esame. Jo? Aha, aš vasario 16. Vau, Merūnas 18. Nu, va, va, va. Nu, va, visi, trys. Raspizdėja. Žodžiu, nuskrendu aš, reiškia, ir kaip buvo, aš pasakysiu va tokią istoriją, kad senelis, kai buvo atvažiavęs į Lietuvą, jis tada atvažiavo su Volga 21. Čia kada? 87-9 gal. Oi, tai čia Volga buvo... Nu, tai taip, ir dar į Panevėžį, tai ten iš vis nebuvo tokių mašinų, gal vieną kitą. Nu ir ką, ir pažiūrėk, kiek praeina metų, ir su odiniu paltu, ir su tokia kepurė, reiškia, ir kiek metų praeina, aš irgi, net nepagau, aš tik dabar, vat, suvedžiau, kad viskas va, taip važinai. Tada važiavau irgi, buvo žiema, bet pas mus nebuvo to žiemos, ten Ukrainoje tik tai buvo labai kažkaip to sniego, ir aš išskridau su odiniu paltu. Tokių plonų, žinai. Ir atskrendam į tą oro uostą vadinamą. Oro uostas tai toks, su kukurūzniku, supranti. Ir ten diržai neužsisega, ten vaikšto ten ta padavėja su tai saldainiu, supranti. Ir, nu, tik meldžiaus galvo greičiau nusileisiu tas lėktuvas, žinai. Nu, žodžiu, atskridom ir viskas tvarko, atvažiavo kamazą, sumėtė visus šitos lagaminus. Atsiprašau, šatlas. Ir visi buvo realiai nuėjom kaip į stotelę autobusų, suprant? Tai ten ant mėlynų durų parašyta išėjimas į miestą. Atsidarė duris ir tipo jau išėjom į miestą. O toks oro uostas, suprant? Nu, nesvarbu. Išėjom pro tas duris ir stovi juoda Volga. Bet jau naujesnė, bet irgi 24. Mhm. Įsėdami tą Volgą ir važiuojam jau ieško to senelio. Nu ir važiuojam, jau naktis, supranti. Ir atvažiavam prie to adreso, bet aš lieku taksi. Sėdžiu taksi, nes man šalta, blėt, aš su to odiniu paltu atvažiavęs, supranti. Ir, o sniego iki kelių. Nu. Gudriai, žodžiu, išskridai. Nu čia nebuvo, čia buvo šilta, nu pakankamai šilta. Nu tai ką darysi, ir sėdžiu tam taksi. Reiškia, o žurnalistė nuėjo pas tą senelį, ten nuėjo pas tą senelį tą namą, jo nėra. A kur tas senelis? Jis išvažiavo į teismą čigonų, reiškia. Tik jūs nesakykit, kad atvažiavo anukas, nu irgi. Tai kaip nepasakys greit su telefonais ir pasakė, jau jam pranešė, mes jau tada tipo važiuojam pas tą senelį. Ir va taip va sankryža, mum reiškia raudona, o jiem žalia. Ir važiuoja rodo, va, važiuoja tavo senelis, sakau, kur? O ten kažkokia mašina, nu ką ten matysi, ten jau mano dėdės, aiškiai. Ir sustojom grinai šalikelį, va taip ir sustojom. Ir sėdžia ar toj mašinai, supranti, ir, nu, va, kaip įsivaizdavo, aš taip tokį pamačiau. Toks nedidelio ūgė su šapka, supranti. Ir viską, jis toks atėjo, jis man iškart čigoniškai, o aš nei bum-bum, net rusiškai tada nemokėjau, supranti. Ničivo, sako, naučim, nu, davai, važiuojam pas mus atsėti, nu, važiuojam. Ir kaip atvežė, tai supranti,
Ten iš išorės nepasakysi, kad ten toks namas, bet... Bet aš esu girdėjęs, kad paščigonas yra, kad iš išorės būna kukliai, bet tai užeini į vidų ir davai auksai. Ir taip užėjau, žinai, ta žurnalistė, oi, oi, sakau, kas tau čia, žinai. Ten tų čigonų pilna suvažiavo, žinai. Nu, įspūdinga, aišku, pirmas tas toks, vis pirma, niekas taip negyvena, tik tai čigonai. Nes stilius yra toks panašus į indų, žinai, toks, kur turtingi dėdės gyvena, žinai. Tai čia yra tai toksai klasikinis, labai daug aukso, lipdinių visokių, ne? Antikvaro daug. Antikvaro, senoviniai baldai jo. Nu, tai va. Nu ir viskas, bet man buvo nerūpėjo, man rūpėjo pats senelis, aš kažkaip į jį buvau susikoncentravęs. Bet jūs negalėjote susišnekėti? Nu, vis tiek, jie klausė, ty хочеš у нас жить, типа, ну, гиля. А нори пас мус гивенти. Я говорю: "Не знаю, а почему? А потому", говорю. И все: "Ха-ха-ха, им там трубут лабы линкс, по-моему". Ты ж мокёл тик ты, блядь, нахуй, курва, и три жоржа споклаус. Жоржа, ты сишнекеймой полный уштенка. Бе тен е ман верте, та журналисты там долг продел вожжёт, нес, но отсирадо нукас. Ты лабы уем там бо. Испыть, как гиминайцы отсирадо. Kiek tu tą dieną įsigėjai pusės ir pusbrolių? O jas gal 100, nežinau. Ten pradėjo vardint vardus, aš nieką nežinau. Žinojau tik vienintelį senelio vardą, viskas. Į babušką. O daugiau ten man nelabai aš kažkaip tipo pasakė, kad aš čia dainininkas, žinai. Nu, jiem dalampačkiniai, jiem svarbu buvo, kad aš... Nu, jiems kaip ir visi jūs dainininkai. Sako, padainuokit, nu, ką nors, žinai, ir aš dainu tą čigono meilę, ten turėjo... Paratą žiūri, senelis verkė, nu, va, tokios emocijos, žinai. A-a. Bet kadangi tik tai vienai dienai atskrydom, nes neaišku, ar būtumėm radę ten, ar neradę, tai viešbutį, gyvenom viešbutį Charkove, tam pačiam jau ten tipo krūtas labai pas juos. Tai... pagal jų standartos krūtas? Nu, ar jo. Pas mus būtų nieko? Ne, manau, kad pagal jų. Ten pas mus taip paprastas skaitytus, kokių 3 žvaigždžių, ten jau 5, žinai. Nu, tai visi, tai gal 10 žmonių mane lydėjo viešbutį. Dėdės kažkokie ten pusbroliai, dar kažkas, kažką šneka, aš nieką nežinau. Supranti? Nu, sėdėjau iki 3 nakties, o 6 reikėjo jau išskristi Lietuvą. Eik tu savo, taigi čia yra... čia sadizmas yra. Tai, nu, aš irgi norėjau, nu, mano pirmą kartą atradau savo giminės. Nu? Krauja, tai taip. Man, žinai, kaip tiek metų praeina užaugygi... neturėdamas nieko, žinai, kažkaip, kai randi savo artimuosius, tai ir pas Romus yra, kas jie neskaito, pavyzdžiui, bet pusės yra ten antros, trečios, penktos, skaitosi visi yra priimti. Broliai, seserys visi. Jo, nėra taip, kad, pavyzdžiui, jau jeigu antros, tai bendrauja, ne visi bendrauja. Tai va, taip va. Ir paskui aš pradėjau dažniau skraidyti, ten dažniau, nu ir va 8 metus mes bendravom. Paskui senelis numirė, nu, liko tik babuška. Ir va dabar užėjo tą koroną, negali nuvažiuoti. Saks. Tai va jau kiek čia laiko. Kiek... Bet dabar visi į Ukrainą varo. Lietuviai. Čia naujas reikalas. Kur... O čia ir yra tas reikalas Ukrainoje, kad nes aš buvęs tik tai Kijeve, mes varėme į Depeche Mode koncertą su Greta. Tai Kijeve kažkaip tai, kur tie pasakojimai, kad va, čia ateisi, čia kaip sultonas jausia su to savo pydisu. Tai Kijeve ne. Kijeve ten gal šiek tiek tos kainos mažesnės, bet tokio didelio skirtumo nėra. O yra Ukrainoje, kad mes viskas pigiau? Aš net nežinau, aš kažkaip tai... Nesaky, kad nevarydavo į miestą pabaliavoti? Ne. Nevarydavo į miestą? Kodėl ne? Nu, kažkaip tai jie neišleisdavo. Nes jie norėdavo, kad būčiau kartu, tikrai. Uh-huh. Aš ten, kai nuvažiuodau, tai man jau trečioje dienoje bloga nuo tų, nes ten 20 manų, kur visi reikia, o ten aida, žinai. Nu, pažiūrėk, šnekite kaip bažnyčiai. Ai, didelės erdvės. Jo, ir ateina, pažiūrėk, daug čigonų ir jie taip garsiai visi šneka, tai man galva skaudėja kiekvieną dieną, supranti, nes reikia ir tie vaikai. Sakau, ja hačiu pavažiuoti į miestą, žinai. Šias, tipo, užsakysi mašiną. Šias, tai laukdavau
Nuo ryto laukiu iki vakaro nėra. A, kde mašina? Šias priedė, šias. O tas šias taip ir tęsdavo savaitę laiko. Supranti, niekam ten neįdomu, niekas ten neveždavo. Aš esu nu, vieną pratė... kartą kabėjęs tokiam renginį. Vieną kartą buvom klube, nuėjęs su dėdė, su pusės ar jam ten nuvedė kažkokį krūtą klubą, kur ten, tipo, galima, pas mus jau negalima buvo rūkyti, o ten vidui rūkyti. Man tai buvo faina, žinai, kad galima vidui rūkyti. Aš sėdėjau tikrai jaučiaus taip puikiai, nes stalą tokį skirtinį davė, nu ten tas aptarnavimas Ukrainai. Ir nepasakyčiau, kad brango, tikrai ne, bet lygis buvo geras klubo. Ten aš dar kažką laimėjau. Ką laimėjai? Nu ten buvo kažką, reikėjo pasakyti, ar ten kažką tai... Ai, konkursas? Jo, tipo, ar pašaukti, dabar neatsimėt. O Jėzus, kai aš dabar pasakėjau, laimėjau, aš dabar prisiminiau, kai buvo... O atsimeni laikus, kai mes galėdavome eiti į klubą, kol dar laukinių vakarų salūnas buvo atidarytas. Aš kažkada esu lipęs ant scenos laukinių vakarų salūnė, kažką tai daryti tenais, kur, žinai, užlipi ant scenos, pažemini savo orumą ir už tai gali gauti ten... Šampano bonkį. Taip, nu. Aš esu ėjęs ne vieną kartą, tai būdo po koncertų. Pavyzdžiui, koncertas vyksta, pilna, būdo pilnagi žmonių. Taip, taip. Nu ir ką veikti? Davai liekam, paimu stalą, pinigų va tiek. Hebros yra, žinai. Tai būda hebra, tai ar birutė, ar dar kažkas, tai va iš tų, žinai. Bet buvo ir mano amžiaus jaunesnių. Nu, žodžiu, pilna stala žmonių. Niekas pinigų neturi, tik aš. Bet aš, kai aš baliavoju, aš negailiu. Aš galiu statyti, žinai, man visiškai dzin. Nu ir pilna salūna žmonių. Jau čia po koncertą eina ta programa kažkokia vakarinė, aš pirmą kartą, žinai, nežinau, ten kažkas aukcionas vyksta ir ten atneša dėžį ir sako, dabar vat, ten tokia suma nuo vieno lito ar ten litais darbo. Reikia kelti, reiškia, ir tai, o man, aš kažkaip nesu azartiškas, bet tuo momentu, žinai, ir visi... Paėmė. Jo, nu ten mes dar, žinai, vartojom kai ką. Nu ir sėdi, gal nežinau, kiek ten, nu, pilnas alumų žmonių, aš prie scenos pirmą stalą, žinai, bet aš neatsisuku, mane mato žmonės tik iš nugaro, žinai. Ir ten sako, aš sakau, ten 10 litų, žinai, kitas reikia ten tiek. Ir kyla iki 400 litų. Jau 400 litų, jau yra jo. Geras pinigas. Ir ten, ir reiškia, sako, ten... Liko tik tai aš, bet aš sakau, neatsisuku ir kažkas viršui. Hebra, ten gal 5 žmonės ir aš vienas, žinai. Ir visi kvapą sugriaužia tyli, žinai. Salė pilna žmonių, muzika įdėt. Ten 400 su virš, nu davai. Aš, virutė sako, baig, baig man. O kai man sako, baig, tada aš dar daugiau, žinai. Visi baig, jau nereikia, ten šūdai, traškučiai. Nihuja, dabar iš principo, blėt. Jis vėl, žinai, sako, blėt, aš vėl. Ir taip davėm iki 500. Ir ten pasakė tą Moniką dar vedė. Nu, žodžiu, kad pasakė 400 su kažkiek. Ir aš specialiai tyliu ir jis sako, vienas, du. O aš sakau, 500. Ir tyli, žinai, ir tyla, blėt, salė. Keletą sekundžių. Vienas, nu gal kurva, dabar tylėk, žinai, du, tyla, trys, parduota, ir čia visi ploja, parduota, radžiui, ha, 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 kaip linksma, atidaro tą skrinį, o ten vienas pakelis čipsų ir šampano vieną bonką. Tai ar ne idiotas? Oi, auksiniai čipsai. Pas mus buvo... Mes... Tai buvo vieną kartą gyvenime ir sakau, aš nesigailiu, todėl kad... Nu, gera emocija. Čia jau ėjo iš principo, žinai. Mes buvome po 12 klasės su draugeliu, nusprendėme nuvaryti į Palangą. Nuvarėme į Palangą ir buvo kažkaip tai gavosi, kad jie alų pardavinėjo buvo akcija. Jeigu perki litrinį, ten kainuoja kaip puslitris. Užsisakėm to alaus, aišku, nu, nes mes ką ten, žinai, moksleiviai ką tik buvom, ten pinigų nėra. To alaus, pasižiūrim, smirda, jisai kažką tai, matyt, surūgusi, bando prastumti, žinai, o mums tai ką, žinai, svarbu pinigų. Muilą. Nu, tai tą muilą mes rebėm. Pilną glotkę
srebiam tą muilą, o prie mūsų tokie dėdė sėdi. Ir buvo konkursa, buvo kaip tik aukcionas, pas ką ant stalo šoks striptizo šokėja. Ir tie dėdės įsitraukė irgi į aukcioną, ten kažką tai, ir laimėjo. Ir vienas iš tų dėdžių, tai pasižiūri į mus, mes sėdim čia jisai, tai pasižiūri į mus. Nu jaunimas, ateikit! Atsisėdomės prie jų stalo ir mums ant stalo, reiškia, šoko. Tai. Šoka. Šoko ir man. Ir tu buvai nusipirkęs? Ir aš buvau nusipirkęs, reiškia, tą mergaitę ir ten irgi aplink stalą. Atėjo jinai, žinai, ten tie dezinfekuoti to stalo, žinai. Nu, gerai. Jis ten šoko, pašoko. Sako, Brutė sako, nichuja. O dabar, blėt, dezinfekuokit nachui stalą ir dėkit visus gėrį. Kai jinai kieta bomba. Nu jinai. Dabar. O dabar, sako, dezinfekuokit stalą. Aš kažkada turėjau savo programai tokį bairį, kad striptizo šokėja. Kai žiūri į striptizo šokėją striptizo klube, tai jautiesi kaip traukinį žiūrėdamas į tą varinį stabdį, kur tu žiūri į jį, žiauriai nori sutrūktelt, bet žinai, kad jeigu bent paliesi, nafik išmės iš traukinį. Nu taip. Buvo aš kažkokiem tai, net nepasakysiu kokiem mieste, bet ale, nu tipo Alytui. Mhm. Tokiem, kur striptizas nėra dažnai, nu, ten neturi striptizo klubo, tai nėra sutinkama, bet buvo renginys kažkoksai, tai ar tai Valentino dienos proga. Net neprisimenu, su kuo aš tenais buvau, bet va tik tai toksai vaizdas, kad buvo gelbėtojų šou ir buvo ten, kad ir vyrų, ir moterų striptizas buvo. Ir ten tokia didelė salė, sėdi daug, ir prie vieno stalo sėdi jau tie berniukai, jau mafioznikai. Ir išėjo merga ten, jie, ha, kažką ten nekreipė dėmesį, bet sėdi ten, jis kažką geria, ten kalbasi, ten ta merga šoka, ten įspūdinga figūra, kažką tai. Sėdi, nekreipė dėmesio. Ir išėjo čuvakas šokti. Iš kartų visi, up. ir tas bičas šoka, o tie sėdi prie stalo ir rodo, kūra, eidė, Nu, kiek emocijų. Va. Ir sras, išeina nuostabaus grožio moteris, pofik. Kur gaidys išeina, o tada aš tau parodysiu. Jie pripratė, matai, jiem reikia. Oi, o tu žinai, kad aš striptizo klube esu dirbęs? Aš dirbau striptizo klube administratorium. Jo, čia Vilniuje vėl tam? Jo, Vilniuje. Aš buvau tam striptu. Tu nežinai, ar tam? Nu, Vilniuje daug tų striptizo klubų. Centre toks buvo vienas. Yra ir centre. Prie Rotušės ar kur? Ne prie Rotušės, bet buvo ir senamestė, tenais trys klubai buvo tokie. Kad aš, nežinau, man atrodo, kad aš buvau prie, kur du broliai, ten tik tai į tą pusę, link amatinių. Ai, tu buvai Altaune. Gali būti, jo. Altaune. Aš visą laiką norėjau nueiti į Altauno striptizo klubą, niekada nesu buvęs, bet žiauriai norėčiau nueiti. Tarp kitko, kai atsidarys, aš greičiausiai pameluosiu, kad renginį kokį turiu ir... Bet, žinai, aš tada buvau... Altauno striptizo klubą. Dar seniau buvau. Tai aš tau pasakysiu, nu, ką žinau, aš ten nuėjau, bet... Bet, žinai, tas toksai, kai man keistas dėdų kartais reikalas, kai eina į striptizo klubą pažiūrėti mergas, tai, nu, ten, tipo, pavyzdžiui, eina į klubą, neksikabina mergos ir tada varom į stripaką. Nu, yra tų tokių. Tai čia man tas pats, kas, tipo, išeiti į žvejybą, nekimba porą valandų ir kas nors sako, nekimba, varom į jūrų muziejų. Ne, tai jeigu nekimba, tai prisigėri ir viskas. Nu. Ir viskas, ir guli. Vieną kartą aš nuvažiau pas draugus, turi tą tokį prūdą, ar kas kaip tai vadina, nežinau. Tvenkinį. Nu, tvenkinį, bet didelis ten tas tvenkinys. Ir, nu, užmečiau meškę, žinai, ir pamiršau. Ir nuėjau baliavot. Ir tą meškerę taip ir stovi, žinai. Ir, nu, vyksta balis, jau čia einu mėgot, visio. Ir kažkaip pareičiais einu iki tualeto, nes tualetas, blėt, laukia, žinai. Dvelkia prabanga. Ir einu per žolę ir žiūriu, blėt, meškerę, galvau, ar čia ne aš vakar ją įmečiau, žinai. Žiūriu, nėra tos plūdės, blėt. Galvau, reikia ištraukti, žinai. Kai traukiu, žinau, pizdėt, va toks buvo karpis užkybės, tai jis visą parą gal ten plaukė, žinai.
Ir iš to, tokio, žinai, staigumo, kai traukiu ir nutrūko su visą žilką. Ir nuėjo, nu, buvo gaila, aišku, bet faktas pats, kad užmečiau ir pamiršau. Aš, pavyzdžiui, labai žvejoti mėgstu, bet aš labai nemoku žvejoti. Nepaisant to, kad aš vaikystėje netgi žvejų būrelį lankiau. Žinai, kur būna keistų visokių būrelių. Aš negaliu žvejoti, todėl kad aš kantrybės neturiu. Mane tiesiog pradeda nervuoti. Taip sėdėti aš negaliu. Va, tai taip. Su elektro žvejo? Nu, nežinau, bet sakau, taip vat paprastuoju būdu. Suplūdė? Ne. Ne? Man kaip tiek, aš dabar jau esu pripratęs prie to, kad aš nemoku žvejoti, man niekas nekimba, tai aš jau susigalvoju visokių veiklų, aš tada sėdžiu, medituoju kažką, tai man labai įdomus reikalas yra, kaip mes, kaip žmonės esame, nu mes, kai atsirado mobilieji renginiai, mes nebemokame pabūti su savimi tiesiog. Nu taip. Pavyzdžiui, kodėl šitas podcastas yra, man labai brangus, tai dėl to, kad šičia nu, nėra kaip išsitraukti mobiliako. Tai šičia, nes šiaip paprastai, jeigu tu sėdi su kažkuo, tai išnekiesi, mobiliakas nu, taip. Ir nūdienos žiovulys. Jo, iš tikrųjų, tai taip. Mobiliaką. Tai man labai patinka žvejyba vien tik dėl to, kad aš tada galiu mobilų palieku aš ir tiesiog žiūriu į plūdę ir tokį, žinai, treniruoju savo kantrybę būti su pačiu savim. Nes mes praktiškai nebebūname patys su savim. Tu, pavyzdžiui, kada paskutinį kartą jai pašyk be telefoną? Nu va. Nežinau, bet aš šiaip tai ir kai nebuvo telefono, aš turėjau vis tiek, jeigu aš einu tualetą, aš turiu kažką turėti. Kažką. Anksčiau būdavo tokia... Gitarą. Ne, būdavo tokia kompiuteriuka, žinai, kur ten dėlioti. Tetris, nu. Jo. Po to buvo žuvytės, kur spaudė ir turi pataikyti. Aš tolėti negaliu sėdėti, tas, žinai, tas šiaip. Su vandeniu. Jo. Oje, old school'as. Arba būdavo laikraštis, žurnal, kažką aš turiu veikti tam toliai. Aš, pavyzdžiui, sėdžiu iki tol, kol nutirpsta kojos. Kai atsistoti jau neina. Tai tada va taip, taip pasitraukė, biš pasėdė, žinai. Tada bandai va taip atsistoti, blėt, ir turi stovėti, nes jeigu tik pradeda dėti, pradeda visur, blėt, skaudėti, žinai, nu... Tas adatėlis. Jo. Tai aš taip, tai būdavo, jeigu nueinu tuliką, aš, pavyzdžiui, niekada neinu viešus tualetus, todėl kad aš negaliu ten, mane pradeda nervuoti. Ir būtinai, jeigu nueini kabinį į tualetą, tai kažkas už durų, supranti, traukti. Ir žino, kad aš nuėjau į tualetą. Ir po 45 minučių jie nusprendžia. Ir ateina kažkas traukia už durų. Tai galvai, kit nakui, blėt, nuo durų, supranti. Tai o kodėl tu galvoji, tik tai reikia pasakyti. Į viešą tuliką niekada neinu. Tada grįžtu į kambarį, jeigu esu kažkur Palangoj. Ir ten sėdžiu ir aš savo ramiai sėdžiu. Aš žinau, kad niekas, kad aš esu vienas, aš galiu 2 valandas sėdėti tulėti. Aš tarp kitko irgi mėgstu, o va, prašom, kokia. Bet aš, pavyzdžiui, irgi, aš mėgstu pasėdėti, man tai yra dvasingas momentas. Bet aš irgi viešose vietose aš neinu į numerio 2. Jeigu, va, aš jau geriau į kom. Jeigu norisi, pavyzdžiui, kažko tai tokio didelio, žinai, tai tikrai stengiasi. Ne, vieną kartą buvo Frankfurte Euro uoste, žinai, nu viskas, jau reikia į tualetą. Ir ką? Aš negaliu klausyti, pavyzdžiui, kitų garsų, man pradeda vimdyti, aš, nu, man blogo dar, žinai. Ir ten, nu, neišėjo kitaip, kaip turėjau nuėti tualetą, supranti. Ar tai buvo didžiulė gėda tau? Man buvo net ne gėda, bet aš gal kaip tą pradėti, žinai, nes girdžiu, kad kažkas sėdi, blėt, šalia irgi, žinai. Kolega. Žinau, kaip tą procedūrą dabar atlikti? Supranti, iki skrydžio dar dachuja laiko. Ir aš, ir supranti, ir girdžiu garsą, blė, tokį. Prisimeni, kai dar skraidydavom. Jeigu tuoj apsivėms ir tada aš ant tų nachui irgi. O tai buvo varžybos. Ir mintys galvoj, uostik. Suka, nu davai. Aš, okay, nori varžybauti, varžybaujam. Jo. Tai va šitos procedūros viešos, tai mane tiesiog trikdo, aš negaliu. Atsimeni tos laikus, kai mes dar skraidyt galėdavom? Jo. Kaip būdavo malonu, kai tu jau eini, aš net nežinau, ar aš mokėčiau eiti pro patikrą. Tiek viskas yra užrūdyje. 100 metų nuo pano paskutinės skrydžio. Jo. Kur tavo buvo paskutinis skrydis? Paskutinis buvo Vokietija. Paskutinis. Su koncertu? Ne, šiaip. Šiaip? Pabaliavauti. Ir tada turėjau skristi į Kazakstaną. Į Kazakstaną? O ką ten, Kazakstaną? Nu, ten buvo toks
kaip čia festivalis ir ten kvietė Lietuvos atstovus tipo padainuo dainą ir pažiūrėti, kaip žiūri narys tenai, kaip jie ten dainuoja. Geras ten Kazakstanas, labai įdomu. Su Petrikyte, aš turėjau skristi, Petrikyte ir dar vieną tokią dainininkę. Nu, bet va, matai, užėjo tas ir viskas ir galėjom rizikuoti, bet aš tai sakau, tikrai neskrisiu, nes man, žinai, nu, tai žinoma. Nežinojom, kas tai yra ir buvo, biški buvo tokia. Grįši, negrįši. Kažkokie tai jo. Tai, o jau prisižiūrėjau internete, kaip ten, kur eisim, kur ką tengi, kaip sovietiniais laikais dar viskas, žinai. Mm-hmm. Tai man tas irgi įdomu. Vat, man irgi. Ukraina, kai nuvažiuoji, tai man patinka, kad ten, nu, gal dabar jau pasikeitė, bet kai aš buvau, tai būdavo Zaporožiečiai, Volgos ir visi važiuoja. Ir toks buvo atvejis, kad reikėjo oro uostą ir taksi važiavo Žigulys. Vežė, žinai, ir žiūri, 100-110, lemba eina, žinai, ir kažkas skambina. Ir aš atsiliepiu ir sakau, aš ten klau, kaip gyveni, kaip ką, kur tu čia, sako, skrendi? Sakau, čia aš važiuoju su Žiguliu. Toks garsas buvo, kad atrodo, kad su lėktuvu, žinai, bet 110 eina, kaip turi būti Žiguliukas. Jo, laisvai ten. Tengi nieks nežiūri, naktį kas kaip nori, taip važiuoja. Nu ten labai dar labai populiaru, aš kaip įsivaizduoju, bent jau Rusijoje tai yra labai populiaru tos papūtkės, kur atsistoja tiesiog iškeli ranką, Lietuvoje irgi kažkada jo, tai būdavo, kad buvo. Atsistodavo netgi miesto vidury, atsistoja, prasibalsuoja, jo, taip, kažkas tai sustoja. Tai Ukraina ir dabar taip yra, jeigu taksas sustabdy, tai tiesiog. Nu jo, bet yra netgi ir paprastos mašinos, ne taksai, tiesiog sustoja paprastą mašiną ir tave paveža. Nu nežinau, aš nebandžiau, bet. Bet kas liečia taksą, tai irgi man reikėjo ten pavažiuoti iš centro. Tai irgi ranką tik pakėlė ir... Kai aš pasilgau koncertų visokių? Jo, nu tai vasara gal bus vis tiek kažkas. Koks buvo tavo keiščiausias koncas? Keiščiausias? Aha. Keiščiausias man buvo privatus ten toks vienas, reiškia, kadangi mano publika yra vyresnė. Aha. Tai buvo toks keistas skambutis. Aš pats nekalbu telefonu ir aš... Produceris. Jo. Ir jis man sako, 18 metų, reiškia, mergaitė, nu jau mergina, ir labai patinka tavo daina, žinai. Sakau, kiek metų? Ar nesupainiojate apversti skaičius? Jo, 18. Sakau, gal tu čia jokai, sakau, reik patikrinti, kas ten, koks ten privatus... Žinai, būna hebra, pasisamdo, gal šiaip pasikviesim, pasižiūrėsim. Pas mane tokių dalykų nebūna. Aš, kai važiuoju, aš turiu žinoti viską, kur aš važiuoju ir kad paskažu. Nu ir tas prasičiekin, nu tipo, tikrai labai atseit gerbėja. Nu gerai, dar iš Vilniaus ten Klaipėdos kažkur rajone, žinai. Nuvažiuoju, tam, aš nelipu iš mašinos. Nu pas mane yra tokia privyčka, kad aš turiu išlipti tik tada, kada... pakviečia arba ten, žinai. Nu ir sėdžiu aš toj mašinio, tamsu, kažkoks namas, žinai. Ir... Vapšė, nu tai jeigu gimtainis tai turi kažkas tai vykt, kažkokia šviesas, dar ką... Tamsu name, nieko nėra. Jis ateina, sako, nieko nėra. Tai va, blėt, sakau. Dabar atvažiavom, nakui, 300 kilometrų. Ir jis tada skambino ten tėvam, ar kam jis ten skambino, nežinau. Ir tipo, ne, taip vyksta, tas atsėt gimtainis, jis vyksta. Kur jis vyksta? Kurioje vietoje jis vyksta? Tai beldeno, ten kažkur rusiblė, ten kažkur vyksta ten tas gimtainis. Aš nueinu, žinai, į tą kambarėlį ir sėdžiu, ateina ten ta jubiliatė. Nu, viskas gerai, oi, man labai patinka, tai jūs čia, žinai, sako, tai kiek jūsų čia yra? 3, sako. 18 metų. Pas mane, kai buvo 18, tai buvo 33. 3, sako, jo. Tai o ką man, sako, čia reiks daryti dabar? Nu, padainuoti reikia, žinai, ten ta... Blet, aš galvoju, kur aš iš vis čia, ką aš čia darau, blet? Supranti, pinigai sumokėti. Nu, viskas gerai. 3 merginos? Jo. Viena gal dar jaunesnė ten, negu 18, bet nu, nesmė, supranti, man yra labai svarbu. Aš sakau, kur aparatūra, muzikos nesigirdi, nieko nėra. O kas, sakau, valdys, reikia didžėjausgi.
aš pats gi tai ne, ten neįsiu. Yra, viskas yra, tipo, pasamdyta, tas vairuotojas man apsur laksa, žinai. Sakau, tai tu man gali paaiškinti, kur reiks eit, blėt. Aš tam vairuotojai savo. Nu va, nuvesi čia, o namas ten, aš nežinau, ten ėjom, blėt. Nu gerai, tikrai trys žmonės. Šviesos to, žinai, kažkokios ten. Nu gerai, nu trys, žinai, nu koks man skirtumas, aš turiu dainuoti. Aš pradėjau dainuoti, kaip jos pradėjo ten šaukt, žinai. Aš mintis galvoju, blėt, valandą laiko reiks pistis, žinai. Jos trys, aš penki žmonės, blėt. 300 kvadratų name gal daugiau. Nei tėvų nieko, tik tai jos. Dainuoju. Tai nuėjau paskutinę dainą, va, ačiū Dievui, jau 3 nakties, o dar reikia grįžti į Vilnių. Nu, jau viskas, oi, kaip fa... Bet iš tikrųjų emocija buvo gera. Žinai, aš to pasakysiu, aš kažkaip nesitikėjau, kad, vat, nu, gal ant bairio, kas čia vyksta ir šis... Įtarimų gali kilti, aš matau, iš kur tu eini, jo. Jo, bet tikrai, nu... Reiškia, yra tų jaunesnių žmonių, jiems patinka, tikrai patiko. Ten atidainavau kaip pasalas, man sėdų tamą, sakau, dabar greitai, sakau, į Vilnių, nes jau man va plėti. Supranti, ir ten grįžom gal tik 6 ryto, bet tai buvo vienas toks koncertas, kuris, plėti, aš iki dabar nesuprantu, ką aš ten veikiu ir kaip aš ten iš vis nuvažiavau. Geras. Man labai patiko, pasakojo čia vienas kolega, kad pas tave koncertuose, pavyzdžiui, kai susirenka žmonės, kad tau neša ne tik tai gėlės, kad tau neša maistą. Ten anksčiau nešdavo. Bet buvo toks reikalas, kad tau per koncertą jo. Atnešdavo ten konservuotų kažko tai tenais. Atnešdavo agurkų, atnešdavo dešrų maišais. Ir dabar aš vieną važiuoju, tai ten kaip priekyba vyksta, žinai, kaip trūkus, kaip kas. Tu padainuoji ir visą laiką tokia moteris. Jeigu aš atvažiuoju į tą miestą, aš dabar neatsimenu, kur, ar Utena, ar kur ten, bet žodžiu, jis visą laiką ten prekiauja mėsą, žinai. Aha. Ir maišą visada atneša, tai lašinių, tai dešrų, tai dar. Bet nuoširdžiai aš tau sakau, mano čia yra gyvenimo svajonė. Jeigu aš, pavyzdžiui, po pasirodymo gaučiau ten dešrų ar tai kažkokio konservuoto, viskas, man pavyzdžiui, čia būtų, nes aš labai edrus esu, man labai, jeigu man kažkas galėtų atnešti, nu, vat, kažko tai valgoma, tai pavyzdžiui. Tai ko tu nesakėjai, galėjau nupirkti tų dešrelių iš degalinės. Kabanos. Sėdim, o va čia kabanosai būtų pats tas. Bet iš tikrųjų, anksčiau tai būdavo... 3 litrinis nešdavo gurkų į sceną tiesiog. Kažkokių šokoladų, dešrų, lašinių, kiaušinių. Tai aš būtų atvažiuoju kur nors dainuot, sakau, jeigu nebus kiaušinių, tai nebus ir dainų. Ir visi pradeda, blėt, nešti ten vištom, supranti, tvartus ten. Vieną kartą Dambrauskaitė, aš kaip tie pažinėjau, mes pažinėjom ir po kaimelius. Ir po miestus, tai į kaimą, kai nuvažiuoji, tai ten tikrai yra tai tų lašinių ir ten tų... Taip. Taip, Mirutė būtų atvažiuoja. Ir jau tos kultūros namų direktorius klausė, a kiaušinių nebus? Man jau būdo kartais net nefaina, žinai. O, Jėzus. Oi, nežinau, tai pizdos, kai tom, reiškia, vištom nesušalo. Taip ir šnekant su tą kultūros direktorė žiūri tą Birutę. Kultūros, pabrėžkime žodį, kultūros namų direktorė. Bet jos taip ir klausė, tiesi iš vis. Ką jinai tavo palamotės? Sako, paskambysiu gal ten kokie kaiminė ar ką ir vieną kartą kaip atnešė kiaušinių. Aš tau nemu pasakyti, gal ten kokius 200. Tiesiog? Taip. Aš tai jų ne, nu, man kiaušinė gali nebūti, žinai. Bet Birutė labai mėgsta tos kaimiškų kiaušinius ir kaip sakau, viena miestelė tiek sunešė kiaušinių, kad aš sakau, Birutė, tai dabar
Nes aš kai atvažiuodau, tai palydžiu ją iki, bet sakau, kaip dabar jos parneš naktį. Taip. Tos kiaušinius, bet. O jinai iš proto eina dėl to. O čia, supranti, vėjas dar pučia. Mašinos man durelės, jinai grunda tos kiaušinius, supranti, o mersas, tu supranti, buvo tada, turėjau mercedesą, pas mane šis turi būti švarų mašinų, žinai. Jinai ten deda visokius tos kiaušus, sakau, blėt, sakau. O dažnai, koks kiaušinio nepamatysiu, gal koks iš... Sako, labai limpa, jeigu kiaušiniai ant odas. Žiūrėdam, Bruskaitė buvo sužavėta. Tai aš dar pusę valandos nešiau tos kiaušinius į trečią aukštą. Supranti, tai jinai ten valgė, sakė, mėnesį laikų tos kiaušinius. Nu, aš spėjau, kad jau po mėnesio gal nebe labai gerai tos kiaušinius valgyti. Nu, tai gal išdalina. Žalė. Nu, esmė, kad yra to maisto. Gerbimieji, dabar aš norėčiau pakalbėti apie varžybos.lažybos.lt, mūsų laidos partnerį. Esmė tokia, visi žiūrėsime UEFA Euro 2020, ne? Ir būna visą laiką tų draugų, kurie spėlioja rezultatus ir kitą dieną bando vartytis iš gaidžio, kad atseit, ne, čia aš netaip spėjau. Varžybos siūlo perkelti viską į rimtą digitalinę erdvę, kur užsiregistruoti galite visiškai nemokamai, naudodami savo socialinės paskyras arba e-mailą, dalyvauti ir spėlioti rezultatus remiantis varžybos partnerių topsport.lt koeficientais. Ir sukurti savo lygą, kovoti prieš savo draugus, šeimas ir nepaisant to, kad tai yra visiškai nemokama, jūs dar prizų galite laimėti. Iš karto užsiregistravęs jūs dalyvaujate prizų lošime. Taip pat, jeigu, žinoma, jeigu jūs geriausiai iš visų spėliosite, irgi jūs gaunate prizų priedo. 50 lygų vadovų, kurie turi daugiau nei po 10 narių, irgi laimės prizus. Tai aš planuoju būti labiau kaip tas, kur iš 50 klubų, aš apie futbolą nelabai suprantu, tai aš būsiu vienas iš 50 klubų vadovų. Labai siūlau prisijungti prie mūsų nesiaukite lygos, paspėliokime visi kartu, aš sakau, kad laimės Olandai. Kodėlgi ne? Tai užsiregistruokite linkas aprašyme varžybos.lažybos.lt. Man tai, pavyzdžiui, keistas reikalas yra bendrauti su žurnalistais. Nu, va dabar, pavyzdžiui, mes sėdime, mes kalbamės. Kaip ir viskas tvarkoja. Bet su žurnalistais būna sėdi ir jie turi tą reikalą, kur jie įsipaišo tau į draugus ir po to tu gauni antraštę. Tipo... Nu, tai antraštės jos visą laiką, žinai, yra tokios, nu... Kiti dabar niekas nebeskaito turinį. Taip. Visi skaito antraštės. Aš kartais save irgi pagaunu, žinai. Tingiu skaiti turinį, nu gal taip. Ir perskaitai antraštę, supyksti. Jo. Parašai komentarą. Ne, nerašau. Komentarą vieną kartą parašiau, kai buvo, kas ten, kažkokia buvo tema ir, ai, kad tipo dainininkai, vargšai, čia kai dainuoti negalėjo. Mhm. Kad tipo vieni važiuoja ten ravėti ar ten dar ko vyrinti ir aš parašiau, kad dainininkas turi dainuoti, žinai, o ne važiuoti kažkur vyrinti ir girtis. Kaip jis važiuoja į kokį užsienį ir supranti... Ten, linkėjimai Doncijai. Tipo, žinai, dirba darbus. Nu, aš tokių dalykų nesuprantu. Du, jeigu žmogus turi... Man tai, ir pašla paėkala ten. Bet man tai atrodo, kad jeigu žmogus turi antrą pamatą kažkokį, tai, nu, tai viskas tvarkoja. Tipo. Man tiesą pasakius, dabar keistas reikalas yra, pavyzdžiui, kai aš užsisakau maisto į namus. Ir kai mano kolega man atneša maistą, žinai, kai, nu, tai yra labai keistas reikalas, nes aš žinau, kad tas kolega, kuris man atneša tą maistą, dažnai būna talentingesnis už mane, kuris tą maistą įsigyja. Ir tai va šitoj vietoj visas šou biznis išgyvena keistą reikalą. Taip, aš viską sutinku, aš sutinku su viskuo, bet aš nesutinku tada, jeigu taip ir būtų, aš tikrai neviešinčiau. Ką aš darau, nu, tai, ir ko aš nedarau. Iš kitos pusės, žinai, žurnalistai dažnai paskambina ir ištraukia iš tavęs tą informaciją. Pats durnas, kad jie atiduodė, žinoma. Bet sakau, kad tai, kaip jie naudojasi antraštėmis tam, kad supykdytų vartotoją, vien tik tai sukeltų jam tą adrenalino. Tai yra neetiška. Nu, kas dabar būtų, jeigu, pavyzdžiui, mes padarytumėm anonsą ir nieko neparodytumėm, kas tame anonse laidoj. Nu, irgi būtų nesąmonė. Nu taip, bet tai dėl to ir rašo tas antraštės, kad arba skaityto, ar bent jau
man bent atrodo, tai yra pažiūrėtų. Žeme. Tai yra, tai yra že... Bet dabar pas mus to, tokie laikai, nu, jeigu sugebam lėktuvą, supranti, tai čia antraštė parašyti, čia žinai, nu, yra daug laisvės labai. O tu esi buvęs Baltarusijai? Esu buvęs. Aš labai noriu, kaip, jau dabar galima sakyti, kad norėjau apsilankyti, dabar jau nebeapsilankysiu kurį laiką. Grodno aš buvau. Grodne? Mhm. O ką ten sveikiai? Nieko, ten išnamau būtą ir šiaip pabuvau vieną dieną. Tiesiog nuvarėjai pabalyvot? Jo. Kaip man norisi padėti? Ir nepatikėsi, aš einu į tą būtą ir stoviu apačioj. Stoviu apačioj ir ten laukiu raktų iš balkono. Balkonė sako, labas, Radži, ką veiki? Sakau, tą, ką ir tu. Supranti, nu, vat... Nepasislėpsi. Visiškai, žinai, nu, žmonės mato ir tų lietuvių tikrai visur pilna. Bet aš ten labai gerai praleidau laiką, buvom karaokiai. Varėjai karaokę? Jo. Bet tai yra neteisinga, kai tu varėjai karaokę. Kai tu esi dainininkas ir varėjai karaokę, tai yra, vat aš tokiu kaip... Lėt, kaip aš tokiu, kaip tu nekenčiu. Kur aš, supranti, man penkių bokalų reikia, kol aš prisikaupsiu drąsos nueiti pabaupti ką nors. Ir man gaunasi, aš jau jaučiu, kad to jau ateis ta karokės, jau ta mano vieta. Ir išeina vienas šūdas, tipo, šūdinai padainuoja, o, gerai, faina. Ir jis, o, nebūsiu blogiausias, žinai. Išeina kitas šūdas padainuoja, o, gerai, nebūsiu blogiausias. Ir tada išlipa va toksai, va, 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 ir jisai nuneša viską, ir aš turiu lipti po jo, ir sėkmės tau gyvenime. Ne, aš karaokę einu, aš nedainuoju ten. Tu nedainuoji? Man kaip tik labai įdomu paklausyti, todėl kad tikrai būna labai gerų, nu, kaip čia pasakyti, nedainininkų, bet tie, kurie hobis, sakykime, jie taip, hobis. Taip. Ir jie tikrai yra labai gerų, kurie dainuoja, nes... Aš ne, aš ten einu, man įdomu tiesiog aplinka. Ai, tu nedainuoji, fū. Nu gerai, tada atsiemu. Nedainau, vieną kartą dainau Paršelio rojų, ten irgi buvo karaokė. Legendiniam. Buvo karaokė, bet aš dar nebuvau dainininkas. Tu dar čia prieš Kyžą? Jo, ar gal po, bet dar nebuvau toks jau labai žinoma, žinai. Mhm. Ir aš kažkaip... Tai kad tu po Kyžo iš karto jau buvai fantastiškai žinomas. Tai tu prieš Kyžo jau prieš, buvai. Tu prieš Kyžo jau buvai fantastiškai žinomas. Nes kitų ta... Palauk, kokia tu tenais daina dainavai, mažiukas, kai buvai sparnuotis su pinės ar ką? Ne, ne, o Solemija. O Solemija, nu? Bet aš tada padainavau tam bare ir visi tada taip nustebo, žinai, kad ypač gerai padainavau. O dabar po tiek metų man tas direktorius ateina ir pasako, žinai, kad aš kaip... Tipo, dainavau, aš sakau, atsimenu. Tu čia pas mus pradėjai. Nu, nepradėjai, bet tipo, nu... Bet su ta intencija. Tai... Jo, jo. Nu, tai va, tik taip. O taip tai varydavo draugai, aišku, dainuoja ten. Nu, man kažkaip ne, aš karaokiai, man tonacijas per aukštas, aš ten... Va, tame reikalas. Aš, pavyzdžiui, kai karaokės nueinu, man būna tų tokių, pavadinkime juos profesionaliais karaokininkais, tų, kurių yra hobės karaokė. Ja. Ir yra keistas toksai, aš buvau kažkada tai tokiam, ten, ar tai konkursas, ne konkursas buvo karaokės, bet žodžiu, ne, o gal ir paprastas karaokės vakaras, bet žodžiu, kad buvo stalas, šalia buvo jau tų karaokininkų, mm-hmm. kurie tenais matosi, kad kiekvieną vakarą eina, ir buvo labai keistas reikalas, kad jau jie kiekvieną vakarą dainuoja vis tas pačias dainas, kurias jų dainuoja kiekvieną vakarą. Nu, tenais, kiekvieną šeštadienį jie susirenka ir dainuoja visi tą patį, jie turi savo tas dainas, kurias dainuoja, jie visą laiką jas jau atseit jau yra išmokę kažką tai, ir visą laiką jie nueina ant scenos, padainuoja tą dainą ir tada grįžta ir pradeda skūstis, kaip pas juos ir naudoja visus profesionalius atseit. Gliama, vidutinių labai mažai buvo, čia nepadavė tiesiog, čia kažkai, tu karaokiai dainavai, kokių tau, blėt, vidutinių, taip. Kokių tau vidutinių, tu, ir visi, o visi kiti aplinkui prie stalo linkčio, jo, aš irgi pastebėjau, dėl to, kad visi bando apsimesti labai fantastiškais profesionalais dainininkais, taip. Ir dėl to, kad žino, kad kai jie nueis ir nepataikys į natą, jie lygiai taip pat kaltins tuos vidutinių, kažkaip tai nepakėlė vidutinių, kažkaip tas kreivas toksai mikrofonas. Jo, aš... Kaip tik dėl to aš ir einu karaokę, kad man įdomu pažiūrėti, kaip žmonės, pavyzdžiui, nu, dainuoja ir kaip jie, tarkim, nepataiko. Tai čia tam ir yra, kad nu, tu neini karaokė, tai ir yra, kad pasijuokt, nu, kad žmonės atsipalaiduotų. Būtent pakvailiot. O ne ateit stengtis kažkokį balsą rodyti.
Tikrai ne. Man, pavyzdžiui, labai gaila, kad dabar mūsų realybės šou, pavyzdžiui, muzikiniuose realybės šou, fantastiškai mažai frikų liko. Nes aš visus realybės šou žiūriu ne dėl tų, kurie gerai dainuoja. Dėl tų, kurie gerai dainuoja, aš žiūriu jau finalus. Bet atrankas aš žiūriu dėl frikų. Dėl to, kad man taip smagu žiūrėti, kai žmonės ateina į davai mimą kasį. Valala, bet jie pilnumoje yra savimi pasitikintis. Bet man taip patinka va, tokie va, kosmonautai. Ir aš, man atrodo, kad sugriovė visą tą, nu tai, kad labai atsirado daug žmonių, kurie socialinė masturbacija pasidaro tyčiadamis iš tų žmonių. Kai iš tiesų reiktų džiaugtis už juos, kad jie užlipo ir jie buvo. Gerbimieji, kaip jums atrodo? Ar šios dvi boružėlės gerai leidžia laiką? Tai galėtumėt būti jūs. Įsivaizduojat? Jūs kaip ką savai įsivaizduojat? Kaip apatinė ar kaip viršutinė? Jūs galėtumėt būti boružėlė? Viena iš šitų, su bizunėliu arba ten su... Užėkite į fantazijos LT. Tapkit boružėlę. Ir nenustokit žaisti. Faina, vat, kai sakau, vat, tos atrankos irgi būna, tai gali prisijuokti ant sprinti iki negalėjimo. Taip, bet tai tu yra... juokiesi ne su ta intencija, kad pažemint žmogų. Bet tai yra gera emocija. Taip. Tai yra nu, natūrali, gera, faina emocija. Nes kur gerai padainavo, tai gerai. O kur, žinai... Tarkim, turi balsą, bet gal susijaudino, ar ten kažkas nešė, kaip tik iš to gali. Irgi. Man labiausiai patinka tų, kurie neturi balso, neturi, bet būna pas žmonės. Man taip patinka tie kosmonautai, kurie niekada nesimokė dainavimo, niekada nedainavo viešai nieko, pirmą kartą ten kažką tai pas save kambarėlėje, kažką tai, ir jiems močiutė pasakė, kad tu labai gerai dainuoji. Na, tai va, prašau. Jie ateina su tuo pasitikėjimu, kokio profesionalus dainininkas lipdamas į sceną niekada gyvenime neturės. Žinai, tas žmogus būna su akademiniu išsilavinimu, jisai tiek drąsiai nelipa į sceną, kiek tas žmogus, kuris eina tiesiog pyram į priekį. Vala! Žinai, pažiūrėk, kad ir mano atvež, kiekvieną kartą išeinamas, nu, visą laiką nerva triopkė yra. Tu vis tiek šikė į batą, taip, tai yra natūralus dalykas. Bet nervuojas ne dėl to, kad gal kad tu ten nusidainuosi ar ką, bet kad nepamirš teksto. Ir kas dažniausiai pas mane... Esi pamiršęs? Nu, aš pastoviai pamirštu. Pastoviai yra pamiršimo reikalas? Pažiūrėj, Bela Čiau, tai aš išėjau dainuoti burbulę. Tai žinodamas Bela Čiau, Bela Čiau. Visą kitą aš sugalvojau. O Bela Čiau, o Bela... Ten tokio teksto nėra, ką aš dainavau. Ai, tu dainavai Chicky Fowl? Viską dainavau, ir Mie Vie, ir Tanto More, ir Adė More, ir svarbiausia, kad o Bela Čiau, Bela Čiau, Čiau, Čiau. Pas mus buvo, kai žvaigždžių duetuose dalyvavom su Liepa, ir buvo, dainavome Laurio Reinikio Aš bėgu, trim kalbom, dėl to, kad jisai lietuvių latvių estų yra išsileidęs. Tai išmokau lietuvių, išmokau latvių, o estų, nu, varnų kalba. Nu, mums lietuviams tai yra ugrofinų kalbos grupė suprasti ir dar priedo įsiminti. Nu, aš nesuprantu, tai aš paprašiau, kad man įmestų į prompterį, kad, nu, taip, taip. Ir tenais visą laiką būna tas sufleris. Ir aš išeinu į sceną ir operatorius tiesiai ant ekrano pasistatęs, jam labai patogi vieta. Jisai keulė, sakys, užsidėjęs, supranti, ant to suflerio. Gerai, lietuvišką tekstą žinau, nes pats rašiau. Latvišką aš išmokau dėl to, kad kažkas panašaus tenais. Ai, dėl to, kad latviškas, dėl to, kad kai aš verčiau iš Latvijų lietuvių kalbą, aš tą latvišką tekstą girdėjau 100 kartų. Aš jį prisimenu. Estiškas. Ir aš taip žiūriu. Po to Lauris Reiniks rašo, sako, nu, sako, žiūrėjau aš tą jūsų pasirodymą. Sako, ką tu tenais estiškai dainavai, man rašo visi, kokias tu nesąmonės. O reikia dainuoti, vienas dublis, viskas, tu neturi ką pakeisti, nu, viskas, tai... yra vienas dublis, yra komisija ir tu turi sukurti. Ką tu tenais prisimeni, klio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 kli
ir sužinojau, kad nebus suflerio, tai baisu pasidarė. Ir viskas? Išeini ir viskas. O tu savo dainą, pavyzdžiui, esi pamiršęs? Esu ne vieną kartą. Nu, pavyzdžiui. Bet būdavo, pavyzdžiui, dainuoja, nu, kad ir ką daryta, ne? Taip.
Tai jau 100 kartų jinai dainuota. Nu jau porą kartų esi padainavęs gyvenime. Ir vis tiek supranti, vat būna užkrenta tekstas, nežinai. Aš žinau, kaip apie ką tu. Uždainio, nu nežinau, kaip pradžia. Tai duodi žmonėm, o dabar kam duot, nėra kam duot, jeigu pamirši. Tai jie primena tą tekstą. O dabar, supranti, jau turi iškalt, grinai iškalt. Ir pas mane dar, jeigu aš pradžią, vat, pavyzdžiui, vieną sakinį pradžios uždainio, atsimenu, tai tada toliau viskas gerai. Mhm. Bet jeigu aš pradžios nežinau. Bet ir sunkiausias visą laiką ir būna tas pirmas žodis. Po to, nuo to pirmo žodžio, jau po to nuo kūno, nuo motorikos, tai po to jau tu prisimeni. Mes ir buvo... nieko, aš dainą mokinuosi visą laiką priedainį būtinai išmokstu. Nes jeigu būna beka, tai dažniausiai beka. Beka tu turi išmokti, nes jeigu tu priedainį pamirši, o bekas dainos vieno, o tu kitą. Tada pastebės. Tada pastebės. Tai priedainį būtinai išmokti, o daugiau uždainį galima, galima pakurti. Supranti? Mums buvo vieną kartą, turėjome spektaklį tokį su Mantu Stonkum, Rasa Marazaitė, po to jie pakeitė Aistę Lasytę. Buvo Darius ir Girėnas per Atlantą skrido. Ir pas mus buvo su Rasa tenais viską. Nu, aš, buvo... man atrodo, mačiau... Nu, buvo tenais reklamų kažkokių, tai dar kažką, bet ir pato atvaidinomės jų kokį 150-200 spektaklių, nu jau tenais nu, viską žinai 100%, kur ką, nu, jau, kaip tu, nu, po 200 spektaklių, nu jau tu, kiek repeticijų, po to kiek spektaklių, nu jau tas tekstas sėdi mirtinai. Ir pato padarėm pertrauką ir pato su Aiste Lasytė. Ir gavosi, nu gerai, Aistė, tipo, naujai įvesta aktorė, tipo, nu, kaip ir jinai gali sau leisti kažkurioje tai vietoj paprašyti, kad mes jai užmestumėm kažką. Nu, bet mes tai po 200 spektaklių. Ir taip strigo, bet visiems trims. Ir kažkurioje vietoj kažkas iššoko į priekį, nes būna tekstas, pavyzdžiui, eina, ir kažkas nušoko į priekį. O dėl to, kad kiti nepagavo, kiti toliau ir vaidina. Nu, kita dalis liko nepaaiškinta. Ir mes pradedam kalbėti ir kažkuriam tai sakinį suprantam, kad mes kalbam apie dalykus, kurių žiūrovas nežino, neįsivaizduoja, apie ką kalba eina. O nuo kur tada sugrįžti? Ir mes ant scenos pradedam kurti, kad tenais vūdži būbūd. Ir visi vieni kitus taip. Ir čia tada į šitą vietą grįžom, ir tada šitą papasakojom truputį, ai, nu gal jau taip, tada bandom toliau eit, nežinome, kur praeitą pabaigėm. Eina, pek. Buvo keičia. O toks triokas, žiūrovas, tai nežino, kad tu susipainiojęs juodais. Pirmą kartą mato medžiagą, žinai. Galvoja, nu gal kimtai keistai parašyti. Čia kaip Povilaitis dainavo vieną dainą, žinai, jisai pasakoja, kad anksčiau dainavo apie daktaras yra tokia. Oi, daina. Tenais repas, pirmasis lietuviškas. Jis sako, kai aš būdau užgėrę, sako, tai reikdavo dainuot tą dainą. Tai jis dainuodavo ją taip, aš daktaras, daktaras aš. Aina, daktaras, daktaras aš. Toliau eina, čia turis dainuot, bet ten tuščia. Jis laukia, daktaras, daktaras aš. Čia kaip man buvo su laiko nėra, aš irgi būdavo, jie reikia ką išmokti, laiko nėra. Ir būdavo pamiršti, ar ten kažkokio žodžio nėra, tai tarararara, laiko nėra. Šalalala, laiko nėra. Šalalala, ir visą dainą, laiko nėra. Kaip man keista, kai muzikantams, kad ir kalbant apie tą patį Povilaitį maestro, kaip jisai sakydavo, kur sako, į vėl reikės dainuoti, švieski man vėl, į vėl reikės, sako, aš nekenčiu tos dainos, nekenčiu visus, ir vis tiek dainuos, nes jeigu atvažiuosi ir nepadainuosi, tai pavyzdžiui, tau atvažiuok ir nepadainuok, ką daryti, nu, taigi viskas, ryt iš ryto, ir aš, pavyzdžiui, žinau tą dainą, ir jeigu aš nueičiau į radio koncertą ir neišgirščiau jos, nu va, tada aš bet jau... Aš, ką būčiau, daryt, tada aš neneščiau į sceną kiaušinių. Ką daryt, padariau remiksą. Ir ten tokia yra balkanų muzika, žinai. Ir gal, nu, pristatysiu, žinai, bet nesakysiu, kokią dainą. Ir sakau, leidžiam, žinai, ir eina tas remiksas. Nu, žodžiai visi, ką daryt, ką, nu, ten tokia biškiai eina jau šiolakiškesnė muzika, žinai.
žmonės, nu taip žiūri, reaguoja, taip žinai. Ir paskui po to jau baigėsi. Dabar padainuokit, ką daryti. Jau supratau, tą nahui. Taip, kad publika labai parodo. Taip. Ir jiem tu nesumėluosi, žinai. Nu, vat, netiko tas remiksas ir jisai nelimpas. Kuri tavo yra paskutinė dažniausiai daina koncerto? Dabar aš dainuoju fiestą paskutinę. Taip. Bet... Prieš fiestą ką daryti ir tada po fiestas... Mhm. Nusišnekėjau dabar. Prieš fiestą ką daryti, o po to fiestą, taip. Nu, taip. Bet ką daryti, vis tiek bisą ištraukia. Kartais jo, bet aš, jeigu jie bisuoja, tada aš sakau, o dabar padainuosim fiestą, žinai. Ir kol jie bisuoja, sakau, leis muziką, nes kol yra tuščia, tai jie turi galimybės, žinai, reikalauti. O kai tik prasideda muzika, viskas, jie tada užimta muziką ir jie pamiršta, ką jie prašė prieš tai. Tu dabar atskridai savo fiškę. Tai jeigu kas nors, besuokit toliau, reikalaukit, ką daryti. Bet šiaip tai, jeigu jie prašo, aš tada pakartoju. Nu, čia... O jeigu antrą kartą prašo? Ir antrą kartą pakartoju. Kiek daugiausiai kartuojasi, ką daryti? Esu 5 kartus kartuojas. 5 kartus? Normaliam koncertui. Normaliam koncertui, tai būna nenormalių? Nu, kai kalbėjom apie privačius kokius... Mes tai... nekalbėjom nieko. Nu, turiu menį. Gerbiamieji, atėjo laikas atiduoti respektą mūsų laidos draugams ir guru, kurie jums nori pasiūlyti vieną fantastišką kryptį, tai yra kryptį į Balkanus. Tai yra... Tas pusėsalis, kuris dažniausiai nuskriaudžia mūsų visokiose kašio čempionatuose, tai dabar atėjo laikas jiems atsilyginti ir paimti Juodkalniją. Nes Juodkalnija yra viena iš gražiausių Europos šalių, tenais yra ir fantastiški kalnų masyvai, ir upės, ir žali plotai, ir miestai, ir geros kainos. Ir kas geriausia, tai kad jeigu jūs esate persirgęs ar COVID-u, arba pasiskiepijęs, jums nereikės nei testo prieš, nei savizoliacijos po sėdat į lėktuvą už 189 eurus kartu su apgyvendinimu. Nuskrendat iki Juodkalnijos ir grįžtat atgal. O jeigu Juodkalnija jūsų nedomina, tai užeikite į Ergurų, nes jie turi žiauriai gerų dylų. Tiek į Ispaniją, tiek į Madeirą, tiek į Graikijos salas. The whole deal. Draugai, Ergurų LT, check it out. O kiek tu kartų daugiausiai esi kartuojęs, ką daryti? 10 kartų. 10 kartų? Ok. Aš net neklausiu, kur tai buvo. Koncertą. Tai jau turi koncertą? Užsibukinęs dabar. Jo. Daug? Turiu, nemažai. Kaip jausmas, kai žinai, kad vėl eisi į darbą? Tai svarbu, kad jie visi vyktų, nes, nu, žinai, čia kaip diena, taip naujiena, tai labai geras jausmas, kad 8 mėnesius prasėdėti visiškai be nieko. O po to padainuoti burbulę tuščioj studijoj. Nu, bet nors kažkas, tai... Nors kažkas, bet... Vis tiek ta emocija, vis tiek aplink žmonės kažkas. Žinoma, kad tai, bet yra vienas dalykas, kur yra filmavimo komanda, o kitas dalykas, kai yra tikri žmonės su tikrais jausmais, su tikrom emocijom, kurie ateina. Tai bus faina. Man, žinai, aš to pasakysiu labai paprastai, aš būdu atvažiuoju į koncertą, kokį nors rinktinį. Tai kol aš lipu iš mašinos, visi ploja, žinai. Tai tas jausmas, kai tu užlipi į sceną, tai jau nerealus jisai, supranti. Nes tu gauni ne tik tai, kad emociją, tu matai žmonių akis, matai tą emociją ir... Arba tu su juo susitvarkai, arba lieki stovėti nesupratęs. Bet geriausias jausmas pasaulyje. Tai labai geras jausmas. Todėl aš visada lipdamas į sceną, žinau, kad tai yra mano gerbėjai. Aš užtikrintai lipu į sceną, jeigu tai mano solinis. Bet kai yra įvairūs, pavyzdžiui, dainininkai, ne, tai tu nežinai, ar ten tarp jų bus tavo gerbėjai ar nebus. Bet dažniausiai tai būna viskas ok. Man sunkiausia lipti, žinai, kokių dainininkų. Sunku lipti, vat, būna, pavyzdžiui, Montvidas, ne? Arba dar kažkas, ir jie dainuoja ten tas visas dainas,
ir visą kitą. Ir aš paskui galvoju, dabar aš užlipsiu su savo kilkit balti balandžiai, kaip priims mane, žinai. Nes po tokių dainininkų, nu, aš tik neparodau, bet aš mintys taip galvoju. Nes tu kaip save pateiksi, taip, taip ir tave priims, žinai. Bet aš galvoju, vis tiek aš esu Radži ir aš turiu dainuot tak, aš jeigu save raminu taip mašinai. Jeigu blefuoji, turi blefuoti iki galo. Save raminu taip mašinai po tokių atlikėjų, žinai. Lygiai taip pat buvo po, nu, tarkim, visiems jau pavargė nuo tų dainų visų, tarkim, kaip juoda orchidė, ne. Mm. Ir vis tiek aš pažiūrėjau, kad publika labai eina, žinai, čia buvo toks... Oi, tai MG International yra absoliučiai. Arenis toks koncertas, ten visa arena buvo atsistojus, žinai. Mm. Ir man reikėjo po jo eiti sceną. Ir aš galvoju dabar... Sekti juoda orchidėja yra ką veikti. Ir aš tada turėjau dainuot vieną dainą. Aš tada greitai pakeičiau kitą, nes reikia strateguoti tada. Mm. Kad supranti, kad tu išėjęs, nepatirtum lažos. Aš tada labai greitai pakeičiau iš vienos į Čigono meilę, žinai. O! Ir po juodos orchidėjos ėjo visą areną gistovėjo, ne. Ir kviečia mane. Ir aš einu iškart muzikai ir einu aš. Tada vėl, kad jie neleist atsisėsti, žinai. Ir prašla, kaip juoda orchidėja, žinai. Kai Čigono meilė. Tai čia visada reikia atlikėjom turėti repertuarą. Todėl, kad tu nežinai, kas dalyvaus, jeigu yra įvairūs dainininkai. Ir kiti, pavyzdžiui, geri atlikėjai, nepasirenka gerų dainų ir būna tada laža, supranti? Nu jo, bet o ką daryti atlikėjams, kurie neturi gerų dainų? Žygi ir Gabija. Tai turi, jie dabar turi. Tai jie dabar turi, jie viską turi, jie dar jauni. Bet aš turiu vieni, kad labai reikia atlikėjai sekti. Tiesiog sekti, ką tu po kito užlipęs dainuosi. Ir yra geras patarimas visiems jauniems atlikėjams, po Radžio geriau nelipti. Nes po Radžio nebebus jau ką ten bedrasti. Aš va dažniausiai pergyvenu po jaunimo, todėl kad tikrai priima jaunimą, ašgi matau, neaklas. Ir mano dainos dažniausiai vis tiek jos būna ne jaunimui, nu ne, supranti. Ir vat kaip jie, vat, kaip tu minėjai, vat išeina, jie vis tiek moka tos visus, žinai. O aš visada einu taip paprastai, einu, taip kaip aš einu ir viskas. Aš negalvoju, kokį žodį pasakyti ar kaip kokią stoikę padaryti. Apie tai yra tavo. Ir einu, tik aš aišku, aš čia bairį pasakau, kad nepradedu aš dainuot. Balandžių ir aš jų dabar apskritai nedainuoju, bet aš tik tai palyginu, nu, palyginu mažinai. Pavyzdžiui, po gero byto išėti ir sudainuot kokį tai mano gabalą, kurie yra įsijaudrinę, nu yra sunku, supranti, jeigu dar yra įvairi publika, bet aš taip žvilgteliu vieną akim ir daug maž primėtų, nu ašgi čigonas, ašgi jaučiu, supranti. Ir plius minus primėtų, gerai, paimsim va šitą gabalą, aš blėt kaip išeinu ir būna pizda tada, supranti. Tad, kad reikia žinot. Sakau, ką prieš išeinant tu, kokią dainą atliksi. Po Montvido norim dar, reikia dėti nekaltinu savo likimą. Taip. Tarkim. Nu, čia pavyzdys. Bet po Montvido aš tada dainavau, nežinau, ką aš dainu, bet aš, ten viskas buvo gerai. Nice. Man atrodo, kad tau viskas ir bus gerai. Ai, tu... bus kaip bus. Aš apie pergyvenu, anksčiau galvojau, kaip čia reikia dainu, o dabar aš visiškai apie tai negalvoju. Vat, po 15 metų išėjau ir pasitikrinau, žmonės nori matyti ir kol jie norės matyti, tol aš dainuosiu. Kai jau nenorės, man nereikia, aš dar kartą sakau, aš niekam nepasakysiu, kada aš išeisiu. Bet aš išeisiu iškeltą galvą ir neaiškinsiu 10 kartų, kad aš dabar išeinu ir 10 kartų sugrįžtu. Jeigu aš jau išeisiu, tai aš jau išeisiu. Pas mane nėra, kaip sako, kurs pjaunu, žolė neauga. Arba. Būja. Radži, žiauriai tau dėkui, kad atėjai. Gerbėmėjai mūsų žiūrovai, aš norėčiau labai pasidžiaugti su jumis kartu, kad renginiai vėl grįžta į mūsų normalų gyvenimą ir kad mes birželio 2 dieną turėsime nesiaukite live renginį Kauno Žalgirio pakrantėje su Lietuvos YouTuberiu numeris 1 Vaidotu Grincevičium. Bus žiauriai geras šou.
Labai kviečiame jūsų visų pagaliau vėl sugrįžti į normalius renginius, kur mes galėsime pabendrauti ne per ekraną, o gyvais kartu su jumis, kartu su Vaidotu Grincevičium, kartu su gyva grupė. Žodžiu, pažadame jums žiauriai gerą renginį ir labai labai laukiame kartu su jumis gerai praleisti vakarą. Birželio 2 dieną, Kauno Žalgirio arena, pakrantė. Ai, biletai. We'll be right back.